Sveiki, čia bus valanda, mano vardas Saulius Jovaišas ir mes su jumis nukalbam vadovam, nu, arba su vadovais, o šiandien net ir visai ne su vadovais, nors kaip ten bus, neaišku. Labai norisi kalbėti apie, ypač šitam sezonėm, labai norisi kalbėti apie įgūdį, įprotį nugalėti. Apie tai, kaip vadovams išmokti nebebijoti pergalių, apie tai, kaip vadovams išmokti prisiversti save nugalėti, tai yra eiti nuo pralaimėjimo prie pergalės. Ir tai atrodo toks akivaizdus dalykas, bet panašu, kad to reikia mokytis gyvenime. Ir nu, aš taip darau tokį išvadą iš savo darbo su klientais. Šiandien mano svečiuose yra žmogus, kuriams labai dėkingas už tai, kad jis atėjo, nes jam, nu, ko jam čia eiti, nu, iš viso nežinau, bet vat, jame sakė, ateisiu ir atėjo. Vat, dėl to aš labai džiaugiuosi. Merūnas Vitulskis. Labą dieną visiems. Labas. Merūnai, žinai, aš suprantu, kad tavo atveju klausimas, to klausimo, kuris labai klausiu, tai yra keistoka, bet man įdomu už to tavo šitą klausimą. Kas tu toks? Šiai dienai aš esu tėvas, vyras ir turbūt menininkas. Aš negaliu sakyti, kad aš muzikantas, net nežinau, ką aš veiksiu po 10 metų, nes dažnai vis apie tai kažkaip padiskutuoju pat su savim. Mhm. Nes šiai dienai man įdomu muzika, konkrečiai operinė muzika ir vieną dieną galbūt pradėsiu tapyti, vis tokių minčių kažkaip turiu galvoj. Gal apsiimsiu savo senelio darbais, turbūt daugiau užsiimsiu, gal parodas darysiu, tokių visokių va, tokių pasvarstymų pačiam su savim. Tai... O iš to, kas šiandien tu esi, kas tai yra pats svarbiausias dalykas, kaip tu pats jauti? O toks, va, jinai, daug visko yra vis tiek. Šiandien aš gyvenu tėvo temomis. Tai temomis. Jo, vaikai didžiausias man yra šiuo metu rūpestis. Rūpestis ar džiaugsmas? Ir rūpestis pirmiausia, o po to jau jo, iš to dėlio rūpesčio, kiek matai, kiek atsiranda tų vaisių, žinai, tai tada džiaugiesi vaisiais. Okay. Man labai norėjusi tave pasikalbinti dėl to, kad tu esi mano supratimu, kiek aš apie tave žinau, kiek aš žinau, daugiausiai, aišku, iš viršus sardės žinau, tai yra vis tiek kelias, kurį tu nuėjai per savo gyvenimą, jis toksai, nu, nelengvas, kaip ir turbūt daugumos už mūsų savotiškai nelengvas, bet aš tenai nelysiu, man įdomiausia yra tai, kad tame kelyje buvo visko ir dabar tu esi ten, kur esi. Tu laikiesi sėkmingų žmogų šiandien, ar ne? Jo, labai. Labai esu labai sėkmingas ir kartais, kaip pats su savim diskutuoju arba skaitai daug, aš galvoju, kad turbūt sėkmė yra turbūt vienas pagrindinių tokių taškų, kas labai reikalinga. Bet dar labiau svarbu yra atsiturti reikiamą vietą, reikiamų metų. O tai yra sėkmė, ar tai yra kažkoks tai vis dėlto įgūdis? Tai yra sėkmė, nes tu atsidūri reikiamą vietą, reikiamų metų. Okay. Ir po to tik tai, kiek tu tą vagą savo pasuksi ir kiek išvengsi tų kažkokių tai priešlaikinių arba neplanuotų kažkokių tai akmenų, piktų žmonių, akių, kiek būsi stabilus. Tas turbūt padeda labai stipriai vertybės save stabilizuoti ir žmogus, kuris yra šalia, nes vienam nėra lengva, kiek yra žmonių pasimetusių ir klyskelių vyriausių turėjo ir po to save susirinkti labai sunku, dėl to šeima, aš galvoju, vienas stipriausių vienetų yra ir taip kaip ir karjeroje turbūt labai svarbu yra savo vertybinių tiek žmonių turbūt ratą irgi susidaryti ir tada turbūt ne taip jau sudėtingai savo profesionalumo link. Bet žinai, mes su tavim šnekėjom apie tai, bet arbūtų tą žinom. Labai dažnai, ypač, pavyzdžiui, kai ten tu esi jaunas, žinai, ten kažkaip pakilimo toks vat, momentas, dažnai buvo taip, kad nauda nulėmė vat, tą vertybinį pagrindą. Tiesiog, žinai, pagal galvot, man turbūt geriau ten pasakyti taip, o ne ne. Nors jauti, kad kažkas ten ne taip, nu nežinau, kas ten bebūtų, žinai, kaip mes šnekėjom, blogas žmogus arba netinkamas pasiūlymas, arba tavo atveju, aš įsivaizduoju, to tikrai turėjo būti gyvenime, tai yra, kad tiesiog tai naudojasi, elementariai naudojasi. Ir vat kaip čia dabar vat, tas, žinai, pasakyti ne, tada, kada labai, nu, vat, tarsi nauda sako, sakyk taip, sakyk taip. O tu sakai, ne, šito atveju ne. Tu išmokai ar tai kažkaip tau duoti? Išmokau ir kartais, turbūt apie praktikos, kartais būna ir praloši. Bet pačiai pradžioje labai turbūt svarbu yra visur sakyti taip. Nes, okay. nes visos praktikos yra geros. Taip. Ir tos blogosios, ir tos gerosios. Vis tiek, kad ten laikas, kai tu tuomet gali tos kontrastus, žinai, jausti. Kas yra tas tavo klyskelis, o kas yra viso to pliusas. Mhm. Ir vėliau supranti, kad klyskelis irgi buvo pliusas. Nes tave išmokino atskirti gerą nuo blogo arba apskritai, žinai, nebekartot klaidų. Okay.
nes kad jis nesigauna, tai normalu. Absoliučiai žmogiška. Dažnai, aš dažnai klausiu savo pašnekovų, ar turi mylimą nesėkmę, arba mylimą klaidą, sakykime, geriau klaidą, ne nesėkmę, būtent mylimą klaidą. Žinai, kurį tu padarai klaidą, o paskui supranti, kad galvojai, žinai, o paskui supranti, kad palauk, čia viskas normaliai. Praėjo 10 metrų galvojai, come on, kaip gerai, kad tai buvo. Gal prisimėjai tokį dalyką atveju, jeigu gali, aišku, čia neprivalai. Turbūt... Žinai, visada yra, aišku, visada turbūt geriausias vertinimas yra, kai tu pinigus skolini artimai aplinkai, žinai, tai čia yra, manau, ir protingi verslininkai, ir apsitai protingi žmonės jau vėliau galbūt su patirtim, bet man tai vėlai ateina ir vis tiek dar nedaina, vis tiek kažkaip tu vis dar nori tikėti žmonėmis, žinai, ir tas pinigus skolinimas dažniausiai būna, kad tu gauni, vien su vieno duodi, su kita gauni, žinai. Nu, tai vat, čia turbūt didžiausias klyskelis. O daugiau, okay. Tai, žinai, nu, nežinau, neatsisakyčiau visiškai praeitie, žinai, nes nieko tokio nepadariau, kad kas mane formuotų kaip žmogui blogą pusę, žinai. Okay. Mhm. Ir su kiekvieną dieną galvoju, kad norėčiau net taip pakartot, kai kuriais momentais turbūt lygiai tą patį padaryčiau, arba net galbūt ryštingiau elgčiau, žinai. Keli pavyzdį pasakyti? Vedybas, pavyzdžiui. Kažkaip labai dėlsiau. Anksčiau galėjau. Jo, anksčiau galėjau ir iki šiandienos galvoju, turbūt galbūt mano šeimoje taip šeimos nariai nelinkė buvo į nieko pasitikėti, dėl to, kad daug buvo nudegę savo laiku. Tai aš irgi kažkaip, tai meilės reikalais tiek atiduoti širdį vienam žmogui ir aš taip pat dėlsiau per ilgai, bet labai džiaugas, kad Erika iš tikrųjų laukė. Ir čia turbūt tų moterų tokia dalia išlaukti, nes, nu, mes truputį esam, aš kartais galvoju, kad mes esam truputį maži vaikai, bet tas tai yra gerai, nes moteris laikai yra tokie, žinai, kurie realybę suvokia iš karto. Taip. O mes turbūt leidžiame jai dar vis dėlto pabūtai princesę ir truputį dar pasvajot ir tam žaislų pasaulį, kažkur dalimi, va taip aš mąstu. Okay. Aš žinai, galvoju apie tos žmonės, kuriuos aš pažįstu iš verslo pasaulio. Daugelį tų žmonių, jie vat, supranta, kad aš turiu padaryti, o šeima kažkur va čia, nu, žinai, šalia, ne kartu su manim, bet šalia, ir o aš turiu padaryti, vat kai aš padarysiu, vat kai jau ten jau padarysiu, vat tada, tai jau tada šeima. Ir paskui praeina laikas, žinai, nu, mes visi žinom tokių istorijų, kada praeina laikas ir supranti, kad atsigrįžti atgal, o nieko nebėra. Jo, sunku yra derinti, bet įmanoma suderinti. Sunku. Aišku, visą laiką viskas turi kainą ir anksčiau ir vėliau tu suvoki, kad kažkas tai nukentėjo. Ir mano sferui, pavyzdžiui, vienam yra žymiai geriau būtų. Ir kiek žinau žmonių, kurie puikiai daro karjeras vieni būdami, nes jie tiesiog neturi įsipareigojimų, yra laisvi, jie gali rizikuoti, jie gali nežinau, keisti vietas elementariai, galbūt prieš savo kažkokias, tai prieš savo principus kartais paeiti, kad pasiekti to savo siekiamo, žinai, taško arba vietos, arba aplinkybių ir profesionalumo turbūt. Taip, bet neskambi tu labai nusivylęs, kad to... Ne. Žinau, aš kiekvieną rytą, kai vaikus rengiu į darželį, aš apie tai vis pagalvoju, kad bus žiauriai faina, kai vieną dieną jie sėdės su žmonom prie stalo didelio per kalėdas ir kūčias. Aš laiką taip vat, matau ir turbūt tai bus afigeniškiausias laikas ir geriausia investicija į tą visą šeimos šurmulį, kur žinai, tu negali dvejot, kad tai yra tiesiog žiauriai gera auka. Fainai. Nu, tiesiog toks taškas. Mhm. O šalia, jeigu dar sėkmė yra į tavo asmeninį sritį, kai aš galvoju, kad mes su Erika kažkaip per šitos 14 metų supratom, kad galim jau dabar sakyti žmonėm tiesiog ne, žinai, kuriem žmonėm, kurie supranti, kad iš tave tai pasiema, bet nieko neduoda. Bet aš nekalbu apie moralinę, ar ten nekalbu apie finansinę, arba taip, kažkokią tai kitokią taip naudą. Tiesiog mainai to, žinai, gero, jeigu tu atidarai žmogų širdį ir tau atsiprašant. Taip, mes žinome, ką turi galvoje. Tai ateina toks tiesiog laikas, kada tu tiesiog sakai ne, nu, sorry, ne, arba ne, tiesiog pamatai, kad žmogų nepakeliu ir savaime kažkaip taip tiesiog išeini visai į kitą pusę. Kas padeda pasakyti ne?
Tai turbūt praktika. Nu, suprantu, išmoktos klaidos, taip suprantu. Jo, jo, tai tas turbūt labiausiai, o visa kita, žinai, pavargsti tiesiog nuo to, žinai, energiją švaistyti, nes dabar yra dvi mažos galvytės, nežinau, kurios vat, reikalauja to tavo laiko ir tas labai faina susitikti prioritetus. Taip. Ar galiu tas paklausti, kuo tu didžiuojasi, kokiu savo sprendimu didžiuojasi gyvenime, bet kalbant apie, aš suprantu, kad šeima yra vienas iš tokių sprendimų, karjeros prasme, veiklos prasme, kokiu savo sprendimu didžiuojasi, išdrįsau? Tai yra kas nors galvo, prisimeni kas nors? Žinai, kai visi sako, kad tu kažkokiu tai sprendimus padarai gyvenime, kad atsidūtum ten, kur atsidūrė, mano gyvenime taip nevyko. Aš tiesiog tos laikai, kad plaukiu pasroviui, niekada nieko nepušinau. Niekada nieko neforsavau, niekada nebuvo klipčių per galvas. Tiesiog mano gyvenime taip paina viskas ir eina ir aš į tos kažkokius nuosmukius arba krizės tos pačias šeimos. Aš žiūriu kaip į pamokas, kaip į kažkokį etapą. Ir tą patį ir žmonai sakau visada, kad tai dabar toks yra etapas, reik pralaukti, žinai. Krizės laikas, vėlgi, nu, biškai pasispausim, mes turim praktikos tame, ir plūtas valgė, ir ko tik nedarė. Ir dabar praeis, pagerėjimas, jaučiasi finansiškai geriau, reiškia, galim truputį savo daugiau leisti pataupyti, nu, ir žodžiu, ir taip toliau, nes kažkada vėl kada gali tai kartotis. Bet tokia gyveniška išmintis iš tavęs taip velkia, žinai. Nu, kaip per laiką, žinai, kai bus iš 60 susitiksim, aš vėl turbūt kitaip kalbėsiu. Bet įtariu, kad vertybinis momentas, žinokis, vis tiek bus kliaustosi ir aš apie tą patį galvosiu. Jaučiu, kad bus panašiai. Aš kažkaip tai, manau, stipriai ne, bet turbūt šeimai būsiu dar labiau atsidavęs ir kuo toliau matau tų didžiųjų, kurie daro didelės karjeras. Anksčiau vėliau sugrįsta pa šeimą, bet ten jau būna tiek daug visko prarasta, žinai. Ir tai būna skaudu stebėt, kai jie ten staiga atsiranda nuotraukos su šeima, viską, o kas praeiti, kur ta šeima buvo, niekas nieko nežino, nes tiesiog jo nebuvo. Okay. Šitą vietą, žinai, kaip tu galvoji, ko galėtų išmokti iš tave žmonės, kurie galvoja, kad viskas gyvenime priklauso nuo jų? Aš nežinau, tai labai kvaili žmonės. Nieko nuo jų nepriklauso. Labai dažnai diktuoja ir aplinka. Negali tai pasakyti, kad nuo jų viskas priklauso. Labai svarbu turėti tikslą gyvenime. Visuose intervuose sakau, labai svarbu tikslą pasiekus vėl čia pat susigalvoti naują. Žinoma. Arba tame tikslo etape įvykdymo tu vėl jau galvosi naujų planų. Tas labai padeda ir tobulėti, ir aukti, ir niekada to trūkumo turbūt ir ambicijų tuomet nepritrunki, žinai. Bet tai yra tavo sprendimas nuspręsti turėti tikslą. Ir vėl bet sugalvoti aplinka, naujas tikslas. Aplinka vis tiek tave formuoja, žinai, tu negali. Be abejo turi įtakos, žinoma. Jo, ir kartais turi tiem patiems lūkesčiams pasiduoti, žinai. Turbūt lūkesčiams žmonių, kurie tave formuoja kartais ir pačio savęs lūkesčių, žinai. Okay. Aš turiu tokius kelis klausimus, kuriuos užduodu visiems ir mes šiek tiek prieš kietas, žinai, internetas televizijos formatas yra toksai, kad daug žmonių, žinai, pasileidžia, paskui prasakinėja, žinai, tai mes bandom taip trumpai daryti, bet, žinai, būna situacijų, kai nesinori pradėti. Žinai, kažko, naujas projektas, naujas ten kažkur pakvietimas, kažką, nu, va, tu sakai, žinai, svarbu, tai yra tikslus, bet yra naujas kažkoks ten reikalas. Sėdi, galvo, nenoriu, žinai, kaip priversti save norėtų? Kaip užnorint save, žinai? Aš tai sakau, aš savęs nespaudžiu, tikrai. Labai kažkaip į priekį, kas tada? Būna pas mane toks pamąstymas, o kas tada? Ką tu tada darysi vietoj to laiko? Kam tu jį prašvaistysi. Ir pasižiūri dar savo metus, pasižiūri savo vystimosi planą, ką tu galvoji iki 40-50 nuveikti. Galvoji, na, jeigu čia šito dabar nenuveiksiu, kas tada manęs laukia po to. Ir kažkaip vis tiek strateguoji daug maž. Ir mano charakteriui kažkaip taip yra. Iš tikrųjų, jeigu gaunu labai didelį spaudimą kažkam tai vykti, aš atmetimo forma man yra iškart. Kažkaip man viskas natūraliai, kaip mano gyvenime vyksta natūraliai,
Taip man kažkaip kol kas pavyksta taip pat ir gyventi su to. Įdomu yra tai, kad žmonės, kurie realiai yra suvokiami kaip daug pasiekė žmonės, jie labai dažnai kalba apie tai, kad, supranti, kažkaip taip gaunasi. O tie, kurie pasiekimai nėra tokie labai ženklus ir labai svarbu, žinai, jie labai daug kalba apie tai, kad aš ten tą dariau, na dariau, ten nepasidariau, ten variau ir taip toliau. Tas keistas paradoksas. Aš galvoju, kad iš vis žiauriai gyvenimas reikia nuvažiuoti į vėžio dispanserį žmonėm, kurie sako, kad gyvenimas užknisa ir taip toliau. Tai ten žmonės, jie gyvena minutėmis, žinai, ir labai puikiai viskas susistrateguoja, susidėlioja tau tuomet, žinai, visas nišas. Ir to laiko tada skaičiavimas ir visapusiškai. Aš net kažkaip pamečiau dabar mintį. Ir... Užtenka to, ką pasakėjai, žinai, aš manau, kad žinai, pagauti tą save, moment, tave, save tam momente, kai tu susiduri su realybė, kuri yra, žinai, nu, stipresnė, žinai. Tai jo. Jis daug pasako tau pačiam, daug atsakymų duoda, kuriuo atveju. Iš kokių požymių gyvenime supranti, kad laimi? Nu, žinai, vat, kad man sekasi. Iš kokių požymių ateina momentas, kai tu galvoji, man dabar gerai eina? Kokie tai yra požymiai? Kai, žinai, kai sveikata tavęs nepaveda, tai čia turbūt labai sekasi. Nes kai sveikata paveda, žinai, tu bet kokius planus statykis, už tave nieks nieko nepadarys. Nebent tu per tą laiką, ką mes prieš tai kalbėjom, bus atsisijoję žmonės, kurie eina su tavimi vieną pėdą, į tą patį kelią, su tais pačiais tikslais. Jo, kartais būna, nueina kažkur tai šono tik dėl to, kad kažko tai ar pakraipa keičiasi ar kažkas ir yra siekiai kažkokie didesni ir galimybės. Tai. Bet visumoje tai turi būti labai tiesų žmonės. Pirmiausia, ne aferistai ir ne tokie, kurie žiūri savo naudą, bet žiūri komandinę naudą arba tą naudą, kurią tu po to kartu gali džiaugtis. Žinai, tikslai turi būti panašus. Vertybinis polinkis, tikslai ir... nežinau, galbūt tas pats finalas, ką tu galvoji va, per 10 metų nuveiksi ir ką po to dviesiamės, apie ką pasikalbėsim, žinai. Tai... Good. Nu, taip. Fine. Kas yra tavo mokytojas? Ką laikai, kokį žmogų laikai savo gyvenimo mokytojui? Aš suprantu, kad yra profesinė prasme yra mokytojai, bet gal, net, gal žinai, kaip net sektinas pavyzdį? Sektinas pavyzdys. Žmogus, vat, kurio vat, man norėtų susiekti arba norėjo susiekti. Turi tokį? O Jėzu, visi su nuodėmėm, žinai, visi su klaidom. Tai, kad kitokių nebūna, tai negali idealų susirast, kuris nepadarė klaidų, žinai. Tai. O galbūt tą klaidą, tu, tarkim, jo klaidą kažkaip tai pašalinus, nežinai, kaip toliau būtų vystėsi, žinai. Ar ta klaida gal yra tas lemiamas, žinai, akstinas arba taškas, kuris jį padarė tuo, kuo jisai yra dabar. Tai aš tų idealų, žinok, daug turiu, bet turiu su pokrypį, kad matau, gyvenime žmonės per ne yra padarę daug kas karjerą, per kažkokius atsitiktinumus, ką aš pačiai pražiškit pasakiau, kad kažkaip tu net nežinai, kaip tai vyksta. Reikiamo vietų, reikiamo metu reikia būti tiesiog. Ir gyvenime, bet kuris karjerą darė, jūs man parodė, aš jums pasakysiu, kur tas taškas buvo. Kur yra tas taškas ir kuris atsidūrė tada, kada reikėjo ir kur viskas persivertė. Ir pas kitus atsitinka taip gyvenime, kad du tokie įvykiai nutinka, trys. Ir čia jau gali vadinti tada sėkmę, kad jeigu trys etapai, kurie tave į sėkmę nuvedė, trys kažkokie taškai, kurie tave padarė to, kuo esi, savo sitį geriausiu ar šiaip, tai ne visada nuo to pačio tavęs priklauso, žinai. Net tie patys karai kartais, net blogi dalykai kartais žmogui į sėkmę nuveda, tai... Ačiū tau labai, žinok. O tai paprastai, lengvai, greitai ir, žinai, tarsi apie nieką. Bet nu, tarsi metu... apie nieką, bet, bet... Man svarbu, žinai, aš pasakysiu taip, kad aš vis tiek... Aš darau šias laidas tam, kad pabandyti padėti žmonėm, kurie daro dalykus, tai yra, kuria kažką, žinai, kažkos vertės, kuria organizacijas, įmonės, nu, valstybės, nelendu, štai nereiškia, bet... Ir tavo tas požiūrės toks, žinokia, tokia praktiška, pragmatiška išmintis, žinai, gal taip sakyti, pragmatiška išmintis, kad tu supranti, kad vat, vat taip, kaip aš gyvenu, taip, kaip aš matau pasaulį, taip yra naudinga jį matyti ir aš taip to keliu einu. Žinai, ir... stebi vis tiek tas sėkmingas istorijas. Aš galvoju, kad gali kažkaip jas įstatyti vieną liniją ir tu matai labai daug panašumų, tokių kaip, kad didžioji dalis verslininkų sako, kad aš pradėjau daryti tai,
nuo ko pats kaifuoju, žinai. Taip. Ir tada man žiauriai gerai einasi. Net tada, kai suklysto, žinau, kaip atstoti vietą, nes aš vis tiek nuo to daikto kaifuoju, žinau, kaip jį pataisyti, žinai. Jeigu aš ten einu iš proto technologijų, įimk ir daryk tas technologijas. Jeigu aš, žinai, ten pradėsiu padangas pjausi tardyto, nors domiuosi mada ir einu iš proto dėl kepuraičių geltonų, nu tai gamink tas geltonas kepuraitės ir viskas tau paeis. O tu kaifuoji vis dar dainuodamas? Visko būna, žinai, čia toks kartais nuo tavęs nepriklauso, nes fiziologija kartais tai paveda, kad aš kalbėjau apie sveikatą, žinai, ir tu atrodo norėtum labai daug, ir dabar jau tas šansas, ir tu apsišykia, žinai, va būna taip, nu tiesiog, nu toks gyvenimas yra, tu nieko kartais nepapusiai prieš vėją, tai sakiau, aplinka kartais labai stipriai, žinai, diktuoja. Ja, bet klausimas yra kitas, jeigu aplinka diktuoja, ką tu su to darai? Tai yra vienas dalykas, tu, jei, žinai, pasiduodi tiesiog, sorry, aš nieko negaliu, nes tokia aplinka, arba tu ieškai galimybių, kaip išnaudoti ją savo naudai. Ne, tu tuo metu tu padarai maksimumą, žinai, aš vis tiek darau, stengiuosi padaryti maksimumą tuo metu, kiek aš galiu, žinai, o jeigu yra kažkas tas, kas stipriai tau gresia, tai aš vis tiek kažkaip tai to stengiuosi vengti, žinai, ir apeinu kažkaip tai. Okay. Net, nu, mano tokia kažkaip psichologija, va, ne taip, o taip būtent formuoja ir veikia. Nice. Bet tą minutę ir kiek yra rimtų teatrų, kur tu tiesiog turėjai, privalėjai padaryti ir nepadarėjai, nu, tiesiog aš tą minutę, kaip sako Sondeckis, tu vaikeli šiandien koncerte padarėjai viską, ką galėjai, nors pas tai 37 ir kažkas, žodžiu, tai... Gerai, ačiū tau labai už tai, kad mes paskatinai, žinai, padaryti tai, kas reikia, ką gali maksimumą tą akimirką, kada ateina galimybė. Tai jau taip. Tai jau taip, manau, kad taip. Ačiū dar kartą, Mirūnas Vitulskis, ačiū Jums uždėmesi, čia buvo boso valanda, mano vardas Saulius Jovaišas ir mes, aš noriu žiūrėti iš skirtingų kampų tai, ką mes darom. Ir aš taip padarysiu, šiais metais tikrai sausimės, iš skirtingų kampų žiūrėsim į tai, ką mes darom ir kur galima rasti papildomą resursą. Ir aš manau, kad įsiklausyti Mirūno tą pragmatišką išmintį, manau, kad būtų visai verta. Ir gal net tiem, kurie šiandien jaučiasi šiek tiek įstrigę, aš siūlyčiau, žinokit, atsisukit ir pažiūrėkit iš naujo. Rimtai. Sėkmės. Iki. Kitų trečiadienį.